Laikykitės perivaręs pimatį inhaliatorių vertikaliai. Dangtelis turi būti užmautas. Sukite skaidrų inhaliatoriaus pagrindą juodų rodiklių rodomą kryptimi, kol išgirsite trakštelėjimą. Pusę apsukimo. Dangtelį maukite tol, kol trakštels. Tuomet jis bus visiškai numautas. Lėtai visiškai iškvėpkite. Lūpomis suspauskite kandiklį, neuždengdami orlaidės. Laikykite respimatį inhaliatorių horizontaliai, nukreiptą tiesiai į ryklę. Pradedant lėtai, giliai įkvėpti per burną, paspauskite dozės išpurškimo mygtuką. Ir lėtai įkvėpimą tęskite toliau, tiek, kiek patogu. Sulaikykite kvėpavimą 10 sekundžių arba tol, kol patogu. Dangtelių nenumaukite. Spauskite apsauginę sklastį, kol kita ranka numaunama skaidrus pagrindas. Paimkite respimat užtaisą. Siauruoju užtaiso galu stumkite jį į inhaliatorių. Kad visas užtaisas patektų į inhaliatorių, tvirtu paviršiumi jį reikia stumti stipriai į vietą tol, kol trakštels. Į inhaliatorių įstumus užtaisą jo ištraukti negalima. Skaidraus pagrindo vėl numauti negalima. Laikykite respimat inhaliatorių vertikaliai. Dangtelis turi būti užmautas. Sukite inhaliatoriaus pagrindą etiketį esančių juodų rodiklių rodomą kryptimi, tol, kol trakštels. Pusę apsukimo. Dangtelį maukite tol, kol trakštels, tuomet jis bus visiškai numautas. Tada nukreipkite respimat inhaliatorių į grindis ir paspauskite dozės išpurškimo mygtuką. Užmaukite dangtelį. Šiuos žingsnius pakartokite keletą kartų, kol purškiant atsiras debesėlis. Jūsų respimat inhaliatorius jau yra paruoštas naudoti.